Skaudžius mažųjų išgyvenimus tremtyje atskleidžiantis filmas Ledo vaikai rodytas ir Kaune. Jo kurie įtikina, kad kalbėti apie tą istorijos tarpsnį sunku, bet būtina. Šį filmą parodžius Europarlamente, jo nariai buvo šokiruoti, mat apie siaubingus tremimus dauguma jų nieko nežinojo. Kauno karininkų ramovėje pristatytas filmas Ledo vaikai primena siaubingą laikmetį karo ir pokario metus, kai traukinių vagonuose į nežinią buvo gabenami ne tik suaugusiai, bet ir mažyliai. Dokumentiniai juostoje atskleidžiami jų ir jau tremtyje gimusių vaikų išgyvenimai bei skaudus prisiminimai, ne tik lietuvių, bet ir kaimyninių šalių piliečių patirtis. Daugiau pasakojama apie Saulutę Špokevičienę, kuri buvo tremtinė ir be abejo jūs gerai ją žinot, jinai dirba Rumšiškių muziejuje toje žeminėje ir kartu mes duodam interviu yra ir palyginimus tokius su Latvijos tremtiniais, nors atrodytų jų visų kelias buvo beveik toks pats sunkus ir dar sunkesnis grįžimas į čia. Aš tą filmą mačiau Rygoj ir mačiau dar Vilniuje. Nu tai aš tik džiaugiuosi, kad yra žmonės, kurie jauni ir to užsiima ir randa, na kaip sakyti, reikalą ir meilę tą viską daryti. O mums tai laimė, kad kas nors dar primena, kas mes per vieni. Filmo kūrėjai sako, kad sunkiausia buvo surinkti unikalią medžiagą, dokumentus, jų fragmentus, nuotraukas, surasti nuo metremtie gyvenusius vaikus, kurie dabar jau yra sulaukę garbingo amžiaus. Reikėjo ieškoti kelių ne tik į vairius archyvus, bet ir į žmonių širdis. Sunkiausia galbūt buvo užmėgsti ryšius su užsienio tremtiniais, su deportuotais žmonėmis. Ir gaut informaciją iš Rusijos, iš Jakutijos, iš Baltarusijos šaltinių, nes ta informacija buvusiose sovietinėse respublikose, kurios yra būtent Rusijos įtakos zonoje, yra dar vis dėlto sunkiai prieinama. Šis dokumentinis filmas keliauja iš vieno miesto į kitą, jis aplankė jau daugelį šalių. Buvo pristatytas ir Europos parlamente, pasak Lietuvos atstovų, ten dirbančių politikų reakcija juos pribloškė. Paaiškėjo, kad daugelis nieko nežino apie Sovietų Sąjungos vykdytas žiaurias represijas. Parlamentarai, tie, kurie atėjo, buvo išplėstom akim stebėjo šitą filmą ir galbūt negalėjo patikėti tuom, kad tai lietė ne vien tik tai politinius kalinius, ką galbūt jie iš savo įsivaizdavimo ir tam tikrų žinių žino ir supranta, bet kad tai lietė ir vaikus, ir kūdikius, ir senų žmonės, senukus, tai žodžiu, tas jiems buvo tikrai naujiena. Jaudinantis filmas Ledo vaikai yra dalis tarptautinio projekto, raginančio visus buvusius tremtinius pasakoti savo prisiminimus, kad būtų atskleistas visas totalitarinio režimo siaubas ir įamžintos išgyvenusių žmonių istorijos.